žiūrėsim, kas čia bus su tais karstinių mašalais. Pabandysim juos kažkaip tai paruošti. Kad pagausiu lydekų, visiškai nesu garantuotas. Vienas dalykas, kad jų čionai praktiškai ir nėra. Va, kaip puikiai dirba kampukas reikiamas, viskas tvarkoj, gražiai taip padaryta. Va, lydekų čionai nebelabai yra, o nes daužo visi, kas kuom netingi. Šitos į kišenę. Kitas dalykas, kad nelabai kimba, kai saulėta diena, tai mūsų šansai sumažėja iš viso beveik iki nulio. Bet kaip dirba, pažiūrėsim. Pats darbas labai fainas ir netgi vos tvičinant dirba labai gražiai. O guma sunki skrenda labai gerai. Nežinau, ar jums matosi. Bet puikiai dirba. Čia galva kablis kokių 3 ar 4 gramų. 3 gal kokie tik tai gramai. Puikiai skrenda. Gražiai dirba. Nu, gal kažkas tai ir užkips. Žiūrėsim toliau, kaip bus. Buvo kibimas. Ir graži lydeka, bet taip kažkaip tai labai keista jinai čia. Tai žvejybos pabaiga tokia, kad vienas kibimas, ne vienos žuvies pagautos, bet tai pasitikrinom, vienu žodžiu, viskas gerai. Man labai patiko, kaip dirba, visai normalus masalai. Gumos kaip gumos, kipti turėtumti jau gerai. Man atrodo, kad starkiai ir ešeriai būtų dar geriau negu lydekai. Tiesiog šiandien diena tokia, kad nelabai turbūt norėjo kipti lydekus.
Jeigu jų ten iš viso dar yra. Šūda jums nežuvies. Iki bet kuriuo atveju tai ne pirma ir ne paskutinė mano žvejyba. Ok.